visiškai pradėjau rengti šiai parodai, aš nežinojau, ką aš rasiu. Žinojau, kad yra protokolų knyga iki 30 metų, kad 1926 metais draugija buvo pervadinta į Vilniaus Lietuvių labdarybės draugiją. Bet ar bus šios draugijos dokumentai, nebuvo aišku. Pasirodo, yra. Jeigu dabar trumpai apžvelgus veiklą, kuri atsiskleidžia iš bibliotekoje saugomų dokumentų, tai galime konstatuoti, jog iš pradžių Lietuvių draugija nukentėjusiems dėl karo šerti buvo tarsi skėtis, kaip išsireiškė daktaras Edmundas Gimžauskas, ne tik karo pabėgėliams, bet ir lietuvių inteligentijai bei moksleiviams. Buvo tokia nuostata draugijos vadovybės tarpe, jog reikia puoselėti būsimai Lietuvai kadrus. Ne tik remti negausią inteligentiją, kiek įmanoma, bet ir rengti moksleivius ateičiai. Kokia ta ateitis, dar buvo neaišku, bet jie jau buvo rengiamasi. Jiems buvo žodžiu leist atidaryti mokyklas. O su mokyklom carinės Rusijos laikais buvo problema. Lietuviškų nelabai norėjo leisti, buvo labai dideli suvaržymai, o čia vokiečiai taip ėmė ir leido. 26 metais jau Lenkų reikalavimų draugė pervadinama į Vilniaus Lietuvių labdarybės draugiją. Tiesą pasakius, Lenkų laikais nelabai afišavosi Vilniaus Lietuvių labdarybės draugija. Dažniausiai buvo rašoma lietuvių vaikų prieglauda, lietuvių moksleivių bendrabutis. Nu, viskas tam, kad nepersekiotų, kad nebūtų grėsmės turtui, kurioje buvo nemažai sukaupta, buvo ir padovanota, ir nupirkta iš garsių lietuvių, kurie išsikėlė į Lietuvą. Kukta tas pats padovanojo turtą, padovanojo kunigas Konstantinas Stašys. Žodžiu, buvo jau nemažai pastatų. Tarybiniais metais visi šitie dokumentai, jie liudijantis draugijos veiklą, gulėjo bibliotekoje. Taip. Kodėl vis tik tai tie dokumentai nepateko į mokslininkų akiratį? Bet tas klaidumas ieškant jų, galit pasakyti? Tie dokumentai mažiau pateko į tyrinėtojo akiratį, dėl to, kad galbūt ne visi susiejo, kad lietuvių draugija nukentėjusiems dėl karo šelpti ir Vilniaus Lietuvių labdarybės draugija. Tai buvo viena ta pati draugija, tik kitaip pervadinta. Kitas variantas, nu, kita mintis galbūt, nenorėjosi to tokių skaudžių temų eskaluoti. Bet to tai buvo ne tyrimo temos, čia buržuazinė Lenkija, buržuazinė Lietuva, visa tai ne tyrimo temos. Todėl, nu, tiesiog niekas nesiryžo to rinktis tokių temų tyrinėjimų, bet to ir pačios draugijos dokumentai buvo pristatomi taip, kaip čia pasakyti, užmaskuotai. Pats fondas vadinosi Vilniaus krašto lietuvių draugijos. Tame fonde buvo sudėta viskas taip, kad nelabai buvo aišku, kas ten jame iš tikrųjų yra. Man pačiai buvo nelabai aišku, kol aš tuos galus atsekiau. Kol viso fondo neperverčiau, tol nesupratau, kad tai yra ta pati draugija, tik kitaip pervadinta. Na ir noriu pabaigti tuom, kad 1937 metais rudenį Lenkų administracija, na čia daugiau vietinė, uždraudė visas lietuviškas įstaigas. Lietuvių draugijų turtui buvo paskirti administratoriai, vadinami kuratoriai. Vienas kuratorius papiknodžiavo taip tuo turtu, kuris jam buvo priskirtas valdyti, juk pardavė markučių prieglaudą. Tačiau 1939 metų rugsėjo mėnesiui kilus antrajam pasauliniam karui, kai prasidėjo pabėgėlių srautas, Lenkijos valdžia vėl leido veikti lietuviškom įstaigom. Atsikūrė vėl ir Vilniaus Lietuvių labdarybės draugija.
prasidėjus okupacijai, draugijos veikla buvo sustabdyta. O Bieliausko pirmininko kunigo Prano Bieliausko prašymas leisti veikti toliau, matyt, taip ir liko atmestas.